Eina, šį kokia iš šį didumą. Na, yra, žiūrėk. Na, jis super didelis atšiai. A jūs žinojat, kad labai didelė jūs šiai? Na, eik tu šik. Šūšars kažkoks tai. Kažkoks pabaisiuks didesnis biškį iškyba. Šia tau kad nori. Va, koks pabaisiuks, na. Ką žinau. Va, koks pabaisiuks. Kas čia saugusi gal? Dernelistas. Eik, derneliuk. Šudėlis pagaliau iškyba. Šudėlis. Šudėlis. Ar tu čia ne šudėlis, nežinau. Čia kaip ir šudėlis turėtų būti. Ne? Šūdas. Thank you.
Ne, kad čia jau pizdėmas. Pizdėt. Arba plaukti nuo galo. O, jėta. Šudelis. Šudelis užkyba dar vienas. Graži, neblog. Neblog. Įsižiotam būtų geriau visiems. Nu, ir man ir tau būtų geriau. Biškį pavalgys, na. Šudeliukas koks. Vykis.